ką aš gavau. Dabar aš turėsiu tokią termopuoduką, kur galėsiu paimti Military Coffee su savimi medžioklę. Fantastika. Tai pažiūrėkite svetainėje milcoffee.eu ir paskaitykite apie šitą kavą ir būtinai po vaizdo įrašo apačioje matysite ir nuorodas, kur galima kavą įsigyti, kur galima pažiūrėti, kaip ji gaminama ir būtinai užsakykit per internetą, gausit per paštą ir galėsite pabandyti šitą fantastinę kavą. Dvigubos jėgos militarinė kava, Military Coffee, gaminta Latvijoje. Labai faina, labai aromatiška, labai stipri kava. Būtinai siūlau jums pabandyti.